Aš karą tačiau nešaunu. Taip, sveiki, sveiki, bet daug... Jau čia viskas gerai. Viskas Visi namo. Žino, kad pliusas, sistema, draugai, ačiū. Sistema atidirbti. Taip, taupom laiką. Kaip tu arbatą? Nu, tai užsiturbinu, matai, kad šiandien daugiau neįprastai. Pabandėm arbatą, palauk, kaip ten vadinasi. Kas vyresnį amžių žino, kad yra tokie... Kalėjimo žargonų čefyras, reiškia, labai tokia galinga arbata, nu, be abejo, kiti galvoja, kad tai... A, čia pas man. Aidės, toj sekundė, o, išjungiu. Kiti sako, kad tai yra labai stipriai arbata, ne, ten visiškai kitoks principas, bet yra panaši, o dabar galvoju, kaip jinai vadinasi. Nu, tokios tabletės, tu nematai irgi tabletės, tokios įmenti, užpilinėti, kad jis kartu su ten tokias palva arbatos, bet tu kartais žinok smagu. Smagu. Žiūrėk, kabina jau vidinė. Jau mane užvelko. Tvarkoj, tai žiūrėk, 102 žmonės, olėlė, smagu. Net su kai kuriais matau, šiandien net telefonų kalbėjau. Labas, Donatai. Laukiu tavęs verslo klasėje, beje. Tai ką, pradėkim šiandienos transliaciją. Iš tikrųjų, šiandienos transliacija buvo dalinai mano idėja ateiti čia. Pabendrauti su Evgenijom, nes matau, kad jis veda vienas, bet jam reikia ir kaip ir čia, pastumimo, šnektos, nukreipimo. Tad aš šiandien būsiu atsakingas už komentarus, kuriuos jūs rašot. Aš atrinksiu, ką skaityti, ko neskaityti, tačiau iš esmės mes susitelksim į šiandienos transliacijos temą. Tai yra tokia jau tie, kas žiūrėjo šiandienos antrą valandą, kai buvo gyva transliacija, vadovas ar, na, galim sakyti, bosas, viršininkas, direktorius, kas yra kas, kokį skirtumą tarp jų, ar, na, žinoma, tas visada klausimas darbas, ar vadovų gimstama, ar jo tampama ir atvirkščiai. Tačiau gal truputis istorijos visiems pirma prisijungusiems, visiems pirmą kartą žiūrintiems šią transliaciją ir klausintiems, kas čia per du veikėjai. Tai Evgenijus Šerniš, Savigdo centro iš mokykla, verslas ABC įkūrėjas, tai yra mokymai internetu, testiniai mokymai internetu. Kas tai, kaip tai, rasite nuorodas, kurias dar Evgenijui kalbant įdėsiu, kad galėtumėt patyrinėti. Aš esu Virginijus Krasnickas, atsakau už Evgenijaus veiklą čia Lietuvoje. Kągi, daug netempiant, netesant, galime eiti tada prie reikalo, prie mūsų temos. Tad, Evgenijau, iš tikrųjų, kas vat, paskatino tave vat, šitą temą vat, paimti ir panagrinėti? Tas skirtumas tarp vadovo, kaip sakė, direktorius, boso, ko labai nemėgsta žmonės, ir skirtumas tarp lyderio mažai... Kas gali trumpai žodžiais paaiškinti, todėl šiandien sportuodamas, klausydamas YouTube'ą, bendraudamas prieš tai su žmogumi, mąstydamas, tai darau turbūt nuolatos, tai supratau, kad iš tikrųjų paaiškinimas labai paprastas. Ir lyderis, tas žmogus, kurį nori siekti, su kuriuo nori bendrauti, tai yra tu gauni nebės, jis dodantis. Vadovas, reikalaujantis ir taip toliau. Tai yra, tu nenori, jeigu jis nebadavautų, su jo nenorėtum bendrauti, tu bendrauji su jo, nors jis to nepatinka, tai yra, nu, toks, nu, suprantam, kad iš tikrųjų tu bijai. Be abejo, kažkas sakys, man gerai reikia dirbti ir taip toliau, bet principinis dalykas, kodėl tada prie lyderio, kas lyderis, jo, tai tokį, pasakysim, pavadinimą, nu, lyderis, ta žmogus, kuris motyvuoja, ta žmogus, kuris jūs veža, kodėl jūs gali dirbti viršvalandžius, kas buvo pas Steve Jobsą, pas Henry Fordą, jeigu paskaitytume tų biografijas, aprašymas pas didelius žmonės, ir nemokamai, arba mokamai vis viršvalandžiai, ir šeštadienį, ir sekmadienį, ir taip toliau. Kodėl? Vat šiandien aš noriu apie tai padiskutuoti, visgi išplėsti tą suvokimą, nes labai tai paprasta, žinai. Tu aš nebijau savo boso, bet jis nėra lyderis. Na, vėl, ne, nėra paprasto atsakymo, bet iš esmės, jeigu tu nebijai, tu išėjai iš to darbo, bet arba tu nesiklausai jo, arba tu darai kaip tu nori, bet ne, dėja tu negali daryti. Su lyderiu kitaip. Lyderis tave išklausys, jūs turite, perinu prie antro etapo, jūs turite vieną tikslą. Ir jūs kaip vadovas, čia aišku, abi pusės galioja, ne, bet man daugiau tenka tokių būti, negu pas kažką dirbti.
Tai aš žinau taip, kad aš, mes prie jokių tikslų neprieisim. Čia labai reikia svarbus, čia labai svarbus suvokimas. Kai darbuotojas turi savo asmeninius tikslus, tai yra, nu, užsidirbti pinigų, tai aš atėjau tik įdirbau ir viskas. Kai direktorius, vadovas turi savo asmeninius tikslus, įmonė nepasieks nieko. Bet jeigu jie kartu turi didelį bendrą tikslą, padaryti tą kompaniją didžiausią, ne? Arba ten, nu, tai būna gal ir pardavimai, taip toliau, bet jie žiūri kaip tai vieną tikslą, Tada tai pavyks padaryti, tai pavyks pasiekti. Todėl vėlgi aš einu vėl prie tos temos, kad reikia kaip mylėti darbą, ne? Tai reiškia patikti, tikėti idėją, patikti produktas, patikti procesas, tas procesas tam darbe. Ir tada bus jėgų. Nes kai patinka, tai ateina energija. Kai nepatinka, nėra energijos tai daryti. Nu, šiaip logiškai. Aišku, daug žmonių pasakys, tai man jau jis nepatinka. Ką daryti? Gyventi reikia? Nu, taip gera, ne? Nu, girdim, jie nežinau, ko noriu. Tai nėra energijos. Man depresija, nėra energijos. Nėra energijos. Gal, žinai, ne tai, kad nežinau, iš tikrųjų pamiršau, ko norėjau. Nu, čia. Kažkada žinojo, ne? Kažkada žinojau, paskui pamiršau ir panašiai. Iš tikrųjų, žinai, aš kartais bandau atsiminti, ko aš norėjau vaikystėje. Aš neatsiminu, ko aš norėjau. Bet paprastų dalykų gal? Nu, aš atsiminu, ten kažkas norėjo būti šoferiu, ten astronautu ar panašiai. Ai, specialybę turėjau? Nu, kaip būna, žinai. Nu, specialybės aš irgi nenorėjau. Aš neturėjau specialybės. Ir aš galvoju, kas su manimi negerai. Rimtai, aš supratau, daktaras neįdomu, policininkas, gaisrininkas. Aišku, kaip draugai ten, žinai, būdavo tai. Nenorėjau. Ir ką tu galvoji apie save? Fine. Ar negalvoji? Ne, aš tikrai net negalvoju. Ką aš nenorėjau? O čia blogai dabar? Ne? Man asmeniškai, man tai 100 metų. Gal čia mano psichologija kokia, žinai, iškreipta. Dėl to aš gyvenu taip, kaip aš dabar gyvenu. Gal aš būčiau nuo mažens galos. Aš būsiu direktorium, žinai. Valdysiu ten, nežinau. Generolų, gaisrininkų. Dešrelių fabriką, žinai, ir aš būsiu laimingiausias žmogus pasaulyje. Galbūt aš dabar tikrai būsiu laimingas žmogus pasaulyje. Na, bet grįžtant prie to, niekada, žinai, negalvoju. Bet čia nuklydom. Žiūrėk, aš tau klausimą turiu iš tikrųjų, vat, kalbėjai. O kaip manai, ar gali lyderis ir vadovas, ar jie gali vienas kitą papildyti? Kompanija, kaip yra įmonė, žinai? Nu, tai yra ta prasme, kad yra lyderis, paskui kuris seka visi, ir yra tam tikros grandies vadovas, kurio ta grandys, ta grupė bijo. Nu, taip turminė. Jeigu vadovas, jeigu mes imam tą faktą, kad nu, vadovas taip. Kelia baimę, nu taip. Okay, žiūrim taip. Nu, aš suprantu, ne, aš pats buvau tokia situacija. Aš buvau realioj situacijoj, aš turėjau su tėvu logistiką. Tai yra krovinių pervežimai, nu, tais laikais, kai dar interneto nebuvo, ar mobilus ryšys kainavo $3 ir taip toliau. Kaliningrado srityje tai yra, turėjome ir vilkikus, fūros, daug paprastai tariant. Ten buvo daug visokių gamybinių ir taip toliau, ir perpardavimo, ir maisto, ir taip toliau. Bet sudarėm su tokia situacija, kad ta lyderystė dar nebuvo ant tiek, nu nežinau, net galbūt iš vis nebuvo, jeigu tai buvo prieš 20 metų, tai turbūt ta lyderystė iš vis nebuvo aišku, kas tai yra. Reikia išgyventi, dirbti, tai tiesiog aleluja, žinai. Tai buvo vairuotojų, kurie girti įvažinėjo, vienas vairuotojas ten vežė, į griovį nuvažiavo, nes ten apsirūkęs buvo. Ir, nu, buvo problema, nes aš kažkaip, nežinau, aš nesuprasdavo to tokio smurto, kad kažkaip taip žmogus suaugęs ar bandydavo kalbėti taip toliau. Ir supratau, kad aš nesusitvarkau. Ir aš tada pasamdžiau buvusį ten majorą ar pulkininką, ten atsargoj, ir jį pasamdžiau vadovauti jiems. Nu, tai kitą dieną atėjau su finakais, jo, aiškis, gavo į nosį. Čia vairuotojai. Vairuotojai, žinai. Tvarka bušė man, viskas, okei, okay, tiesiog ir gėniu, viskas čia bus, viskas okei, okay, man tik atlyginimą, žinai, sumokėkit. Tai man tuo metu tai buvo gerai. Nes vis tik tai įsivystymo lygis, jisai, nu, pažiūrėjau, nu, nepykit, kas vairuotojai yra pas mus, kas mokinus, ir furistų, ir faini žmonės, bet turime, kad, nu, yra tam tikra tokia, ne, raida, sakykime, žmogaus, ir verslumo, ir pinigų uždirbė, nu, menybės masto, kai tau, nu, iš tikrųjų, nelabai rūpi to, tarkim, kaip galėjo rūpėti furistam, vairuotojam, mano kažkokia vizija sukurti logistiką, tarkim, nu, jiem vykdytai, sakykime. Aišku, jos galima buvo mokinti, motivuoti, galima buvo, nu, bet žinai, nu, iš kur aš žinau, man 20 metų, iš kur aš žinau, kaip ten kas vyksta.
Tai vat reiškia, iš esmės gali tai dirbti, bet įmonė ne tapo girteka. Supranti, reiškia, supranti, pagauni mintį, ja? Buvo klaidų, gal tai buvo viena iš klaidos. Aš nesugebėjau tų vairuotojų, nes mes uždarėm, pardavėm fūras, nes buvo tarp 91 ar 92 metų ta krizė, ten buvo ten Rusija ar kažkas, tai mes išpardavėm viską ir viskas. Bet kažkokias didelės kompanijas sugebėjo išaugti, nes jos galbūt motyvavo, darė, vat, nestatė tokio vat, su bizūnu, ne? Supranti, kaip yra. Nu, bet faktai, aš tokio sakau, nu buvo tas, dirbom, uždirbom, taip, porą metų. Nes man vat, įdomu, žinai, nes, sakykim, lyderis, aš suprantu, tas lyderis yra vadovas, aš iš savo pusės, kaip žiūrėjau, tai jie, aš manau, kad jie turi, jie būtų reikalingi. Vadovas, tai yra lyderis, ne, tai jis įkvėpų žmonės, taip. Ane? Mm-hmm. Jie tas, jos tas didesnis, didesnis tikslas, žinai, vedė priekį. O vadovas, vadovas tas, kuris sužiūri tvarką. Nes lyderis, tai jisai myli žmonės, jisai nesakys, nespirsi iš šikną galų gale, žinai, kad davai pasistengti. Mm-hmm. O čia yra, vat, vadovo darbas galų gale paimti ir tikrai, žinai. Ne, aš sutinku, matai, tu hierarchiją pasakai, mes lyginom, nu, kas yra vadovas, žinai, ir kas tas. Čia neaiškas dabar, kad dabar... Ką, vieną aplink lyderį, tai dabar tu tik tai ką, visai stiki, nu irgi toks absurdas, ne, yra visokios nu, grandys, kur šikur reikia kontrolės, taip toliau, žinu, kaip pavyzdys. Nu taip, nes lyderiai vadinasi tokie vizionieriai, ne, kurie ateina, wow, mes čia keičiam, nu tarkim, ne, visi wow, ir reikia atdirbti. Ir tada ateina tas vadovas ir sako, hierarchiškai aš sutinku, sutinku, bet mes lyginom, nes toks nu, klausimas iškilo, žmonėm būtų irgi neaišku, ne, vat yra vadovas, direktorius, bosas, nu, Lempa, nu aš nenoriu paskui įeiti, aš man nepatinka, jis man taip toliau žino, o kitas patinka, tai kaip dabar yra? Nu, tai manau, kad tai žengės problema turbūt, kai lyderis, nu mano, yra tas paprastas direktorius, kuris tik tai taip, o lyderis, nu tas tikras lyderis, jo, tas toks motyvacija, tos įmonės, jisai tampa tu kontrolierium. Ir jis sako, nieko, viskas fainai, gerai. Kai turėtų sakyti, skaičiai, bauda, premija, nu tarkim, o jis sako, nieko, pasisek. Ir neišėjimas su kur. Iš tikrųjų. Ir todėl pas visus ir Steve Jobsus, ten ir Fordus ir toliau buvo, aišku, direktoriai, vadovai, komercijos, ten na, ir išlaidų kontrolė, viską jie tik tai... Žinai, pertrauksiu, žinai, kas man įdomus dalykas. Visi, kas žiūri dabar, parašykit, kaip pas realius žmonės yra, kaip pas jūs darbė yra, ar pas jūs jūsų darbė yra, jūs... Vadovauja, veda į priekį, pas jūs yra darbe ar lyderis ar vadovas? O, geras, taip. Pas mus labai aktyvus, jie matai visą laiką, ne, matai, kad kas, draugai. Jo, aš vat pasižiūrėsiu. Statistika kokia. Jo, matau. Statistika paskui. Padaryk taip, jeigu pas jūs lyderis, vienetukas, bus paprasta, nerašydavau žodžių, žinot, vienetukas. O jeigu pas jūs bosas tas, kurį bijo, nenorėtų klausyti, bet tenka klausyti, tai tada du. Jo. Draugai. Gerai, kol visi tie dalykai eina, tai sakykim, tau klausimas tada, ar vadovas gali tapti lyderiu? Atsakysi iš tą klausimą, ar pažiūrėsim tada? Tai mes palaukiam, tiesiog nes vėluoja šiek tiek. Nu, reikia pagalvoti. Nu, aš nežinau, aš manau, kad turbūt vėlgi, nu, žinok, iš tikrųjų, klausimas geras ir adekvatus. Ir jis akivaizdžiai matomas tikriausia didelio įmonėje. Kaip sakant, čia hierarchiškai, čia be abejo, prašau draugai, dėkite vienetukus, jeigu pas jūs lyderis, vat kaip aš pasakau, ir du, jeigu jisai tiesiog bosas ten ir taip toliau. Nu žiūrėk, hierarchiškai yra taip, tarp jeigu tai yra didelė kompanija, tokia kaip senukai, nu apie Lietuvą aš nieku ne, ten Girteka, ar tai Haneris, arba tai Kausta, ar dar kažkas, tai ten yra hierarchija, yra grupės, yra padaliniai, yra filialai. Ir suprantat, kad jeigu taip pažiūrėti, kas yra lyderis, tarkim, Haneris, ne, tai yra Vulis, man atrodo, ne, kiek aš žinau, liktai. Tai jis yra lyderis, bet jis lyderis visos kompanijos, tarkim, visų filialų, visų padalinių. Toliau mes einam, žiūrim, tarkim, Lietuvos yra vadovas, ha? Lietuvos, jis lyderis visai Lietuvai. Toliau yra Kauno vadovas, jis lyderis, suprant, hierarchija. Ir tada, o kas yra lyderis? Nu, lyderis jis toks, sakykime, jis 5-10 kartų aukštesnis už tą žmogų. Nes kai tiesioginis būna, nu tai visada būna, ką durnelis, žinai, aš geriau žinau. Tai būna dažnai. Dažnai būna, kad žmonės, aš pats susidūręs. Daug, nedaugybė, 2-3 kartus
būdavo visokių tokių situacijų, tokių visokių krizių, žinai, nu, aš žmogus paprastai einu iš darbo, pavyzdžiui. Aš atinu į pokalbį, matau, kad žmonės, nu, totaliai nieko nesigauna. Ir vadovas sėdi, žiūri, klauso, ant kiek aš gaudusi, ant kiek aš žinau, ir jis nepriima mane į darbą. O priima kažkokį turi, kuris, nu, be abejo, ten atleisiu 2 mėnesius. Jis bijo ir perauksi. Tai yra, vat šitą žmogų reikia atleisti iš karto. Nes jis rūpinasi savo interesų ir išgyvenimu negu įmonės. Jis vadovas kaip sudėtinga čia kokia sistema. Nu, supranti, koks idėja, ne? Žmogus sako, tai man gerai gyventi, aš gi darbo vietą prarasiu. Tai tu prarasi šikinio, nes tu nesirūpini įmonę ir įmonė bankrutuos ir tu neteksi darbo. Idiotas kažkoks, nu tiesiog, nu idiotas. Kaip mąsto žmogus, va čia nuosiu. Tai, nu ir ką, nu gausi 6 mėnesius atlyginimo, bet po to neteksi darbo. Iš vis įmonė bankrutuos. Kaip žmonės, ne, o tie mąsto va taip, va taip, va čia kas yra, viskas. Tai, žinai, kiekvienas save žiūrime. Nu, bet tai, aš irgi žiūriu save, bet aš turiu suprasti, kas aš esu, kur aš einu, ką aš vedu, ko aš siekiu, kas po manim, kokia atsakomybė, ne, toli. Mes visi mąstome apie save, o jis nemąsto apie save. Jis mąsto apie momentą tiesiog, jeigu jis mąstytų, kas jo laukia apie 5 metų, jeigu jis taip elsis ir priiminės blogus, prastus, netitinkančius tą vietą darbo, žmonės, bus hana. Bet jis nemąsto apie save, jis mąsto apie šį momentą. Nu, žinai, kaip šiniukų sausainį. Gerai, žiūrėk. Ar tai, ką tu dabar pasakėjai apie tą mąstymą, ar čia lyderio savybė? Taip, be abejo. Mes kaip šiandien su jums diskutavom. Čia galbūt iš konteksto, ne, bendrai gal kontekstą. Prisimink, kad sakiau, kad yra 3 dalykai, bet dabar reikia, žinokit... Palauk, perėsiu prie to, užbaikim mano klausimą. Tai ar gali vadovas būti? Kaip, ne? Aš žinau, galbūt nėra to taip arba ne, žinai. Nes aš asmeniškai kaip suprantu, kad žinau, kad gyvenime kiekvienas iš mūsų manau, turi situaciją, kurioje mes parodom savo lyderių savybės. Tai va čia aš norėjau atsakyti, kad mes kažkam esam visiek lyderiai. Nu žiūrėkit, dar kartą, lyderis tas, kuris duoda jums energijos, jūs žiūrite į jį ir jūs sakot, wow, jėga, tu kietas, fainas, noriu pastatyti, tiesiog gaunat energijos. Įvairūs yra energijos, statusas, uždarbis, automobilis, protas, ne, nežinau, jėga, stiprybė, nu, tai kažkoks toks žmogus, kad wow, jėga, fainas, noriu paskui tavei. Tai argi, gerai, dabar, jeigu, pavyzdžiui, tu pažiūrėtum jo pas tave, yra artimi žmonės, su kuriais tu dirbi kasdien. Tu galbūt jie nesi lyderis, nes tu labai arti, bet jeigu kažkas į tave žiūri, sakytų, bleba, kaip fainai, Virginijus viską suprantus, yra atsakingas už Lietuvą, jis čia viską daro, jėga, jis kietas. Nes jisai, nu, hierarchiškai, pagal įsivystymą į stolį, tai reiškia, mes iš dalies kažką mes esam lyderi, nu, tėvai, pažiūrėjau, vaikam, tai, nu, būna, aišku, tėvai, kad net ne lyderi, žinai, bet iš esmės, wow, tokia labai atskirtis didelė. Bet mato, čia, nu, čia vėlgi, kaip klausimą užduosiu, taip atsakysiu. Tai faktas, todėl vadovas yra lyderis kažkam, bet čia būti, vat valdyti tą situaciją, žinai, būti arti, būti visiem, jūs duot, tikras lyderis jis visiem lyderis. Ir net tam pirmam, nu, tam žmogui, ne, tarp, visiem lyderis. Todėl... Gerai, tvarko, pereinam prie... Kaip balsavimas? Prie balsavimo. Tvarkoj. Taip, Jolanta 1, Kristina 1, Vytautas 1, Romas 1, Regimantas, taip, tai skaičiuoju 2 dvejetai. Trejetukas, ką reiškia? Ne taip, ne taip? Žinau, gal viskas viename. 2 pliusai. 1 ir 2. Ne, čia gal pliusas, kaip esu pliusas vienyje. Andrius 2, Albertas, Asta 2. Tai dvejetai. Nu, maždaug panašiai, maždaug per lygiai. Tai rekomendacija duosiu, jeigu pas jūs tas vadovas, nu mes kalbėjom tiesioginis vadovas, jau tas, kas... Jeigu jis yra toks, sakykime, 2, tai yra minusas, ne, jis toks nemotyvuojantis patarimas, žiūrėkite į didesnį žmogų, kuris jau vadovas arba ten padalinio filialo, jeigu toks yra. Tiesiog žiūrėkite į kažką didesnį. Tada jums bus daugiau energijos, jūs suprastite, kad jūs galite irgi tai nueiti, jūs supratate, kad tas žmogus, jeigu nuėjo, jūs irgi galite. Kaip aš tik pasakiau, kad pas mus artimi, nu žinai, vienam kabinete sėdi tas vadovas. Ai, tik kad jis toks pat, aš žinau, matau visas jo problemas, matau kaip jisai. Ja. Ir sudėtinga nugauti energijos pasakymą. Tai žiūrėkite kažką į viršų, wow, aš irgi noriu. Jo, būti filialo vadovo, arba už Lietuvą atsakingas ten, arba atstovybės ten, jo, vadovas ir taip toliau. Todėl toks nu, patarimas, kiek galima. Čia, aišku, būtų gerai, žinai, analizuoti, paimti realų verslą, vat realų.
realų, vat, kažkas, ir vat, ten tokia hierarchija, tada vat, taip, taip. Nu, žinai, jo, kaip aš dirbu, tik su realiais tokiais faktoriais. Su realia informacija, tiksli informacija, konkrety. Dabar tai, nu, čia prielaidų, sakykime, taip. O kaip manai ateities perspektyvos? Ar visada reikės lyderių ir vadovų kompanijų? Tai manau, kad kuo toliau, tuo daugiau. Ir nes... tu? Ką? Ir tu, ir tu? Nu, ne, manau, kad lyderių. Manau, kad lyderių, todėl oratorystė, motyvacija, seminarai, mokymai, perė. Nu, žiūrėkite, draugai, dabar, nu, iš tikrųjų, tu matai, kad dabar technologija. Ne. Kad tu vieną paspaudimo mygtuką, tu gali sugeneruoti klientų srautą, tu gali padaryti pardavimus, tu gali, ką nori paleisti, mygtuko, piršto pagalba. Tai tam reikia ko? Todėl, iš esmės, tų, kurie kontroliuoja, reikės vis mažiau, nes daugiau dirbs kompiuteriai, toje dronai skraidys. Žinai, kai manoje perspektyvės, kad reikės, reikia padaryti ant degalinių, ant stogų, dronams pakrauti kumus. Suprantat? Ir to pačiu, jeigu dabar galvoja kažkas investuoti, ateitys 100%. Investuokit į pačią didžiausią, galingiausią, kaip Gigafactory, Ilono Masko, dronų gamyklą, akcijas. Nes visur skrydys dronai, tikrai, paštas, nieko nebus, jie atskrys, paims, nuskrys, tiesiog maisto pristatymas, viskas. Nes nėra kamščių, nieko nėra, viskas bus, žinai, sudėliota pagal GPS-ą, jokių, nieko, viskas, taip tikrai bus. Aišku, manau greičiau automobiliai patys važinės, nu, tarkim patys, ten kokie 7 metai, nu ir pačios važinės mašinos, tiesiog atvažiuoja, prie namų išvažiuoja, tau nereikia nieko mokėti, nuvažiuoja kitą žmogų paimą, tiesiog pati vairuoja. Tai bus, aišku, reglamentavimas, kelių eismo taisyklių, taip toliau, teisinės procedūros, kas kaltas jau avarija, žinai, ar tas šeimininkas, ar automobilių gamintas, čia daug niuansų. Todėl aš manau, vis daugiau reikia lyderių, tie, kurie tempia, kurie laiko, kurie pušina, kurie motyvuoja, kurie mato viziją. Po to antroje vietoje reikia, sakykime, vykdytųjų tų vizionierių, vykdytųjų, kurie sugebėtų padaryti, bet čia nebūtinai kontrolė ir nebūtinai darbas rankom. Nes, nu, traktoriai, eskavatoriai, kombainai, ne, toliau lėktuvai, autopilotai, laivai, ne, dronai, ne, technologijos, 3D spausdintuvai, taip toliau, tai viskas eina į tai. Spausdins tuo organus, operacijas jau daro robotai, ne, tarkim, tu gali daryti kur nori, nereikia važiuoti darbą. Chirurgai sėdi namie, turi tą, įsikiša rankas, padarė operaciją, palsėti, nereikia niekur važiuoti, nereikia nedaryti, viskas, tarkim, sterilų ir taip toliau. Tai yra, eina prie to. Todėl vis mažiau reikės, vėlgi dabar sakysiu, tai ką darys žmonės, mašinos pačios vairuoti, ką taksi nereikės vairuoti. O kas buvo, kai buvo arkliai, tapo automobiliai, o kai įvyko pramoninė revoliucija, jo, ta techninis proveržis, kai atsirado konvejeris, kai atsirado tos įvimo mašinos, kai atsirado viskas. Nu ką, žmonės gyjai nenumirė, 100 milijonų žmonių, reiškia, kažkas įvyks. Bet jeigu jūs pirmas tą žinosite, jeigu jūs nuspėsite ateitį, jūs lavinsit savę, mokinsitės. Jis bus ir laimėtų. Kitaip reikės temti kažkur galiai arba dirbti tą mažai apmokinį. Už 10 baksų. Panat, va čia yra. Gerai, tvarko, judėkim tolyn tada, va, kaip kalbėjom šiandien apie tuos tris tokias... Kad tu man turi priminti, žinau, ką aš ten tris pakopas, vadinkim, dar aš nežinau, kaip pasakyti. Tai sakykim, aš tiesiog paprastai žodžiai, žinai, ta darbuotojas. Sakykim, tas, kuris daro kasdieninį darbą, tai yra, sakykim, ten, jeigu dirbi ten, sakykim, ofise, tai priminėjai skambučius, siuntinėjai laiškus, atsakai laiškus, ieškai naujų klientų. Yra darbo dirbi, nėra darbo nedirbi. Jo. Taip. Sekantis žingsnis, tai toksai tas, kuris jau... Na, kaip vadovas, sakykim, vadovas ne iš tos pusės, kad tu čia tą daryk, bet tas, kuris jau galvoja, žinai... Žino, kad... ką reikia padaryti. Jo, taip, žino. Sakykime, ne? Jo. Nes tam, jeigu nepasakai, jis nepadaro, sako, ką daryti, eik galvo, o tai ką aš galiu sugalvoti. Tiesiog šitas, jo? Antras, jis jau žino, jis mato viziją. Taip, ir tada jau tas trečias aukščiausias, kai jisai jau planuoja... Mato perspektyvą. Jo, jie... Ko mato, ko nėra. Taip. Nu, tai ir klausimas koks? Tu viską pasakėjai. Klausimas koks? Tai plačiau. Plačiau visiems, nes mes tai kalbėjom, bet visiems kitiems. Nu, čia vėlgi toksai, žinot, aš kalbu sistemiškai. Tai yra, kaip mes galim augti, kaip mes galim progresuoti. Ir aš žiūrėsiu, kad jūs lengvai tą informaciją priimat. Žinau, kad tarakonai galbūt maištauja, bet jūs vis tiek priimat. Jūs tai sakot, tai mane žemina, tai aš dabar nieko nevertas. Jūs sakot, okei, kai aš žinau, kad aš ten tarkim 17 lygyje. Ir laukia 18, nu, žinoti, gi yra gerai. Vat jūs norite tikėti, kad pavyks, ar žinoti, kad pavyks? Skirtumas didžiulis. Didžiulis skirtumas. Aš pažinau žinoti.
o netikėti, nesuprantu. Todėl žinojimą, aišku, ne taip lengva pasiekti. Žinojimo lygį, dar žinojimo laipsnį, dar toliau, kiek tai yra balų, procentų, yra ką veikti. Taigi taip, pirmas tai yra vykdytojai. Vykdytojai. Aš irgi buvęs tam lygį ir žinau, aš neprisimenu, kur aš taip sakiau, kur aš turiu galvoti. Pasakyk, kad man daryti. Man atrodo, čia buvo tokie pirmi, o tie samdomi darbai. Ir aš dabar, vat, aš jau nekart prisimenu šitą vat, mano frazę, kad aišku, čia buvo daugiau tinginystė. Ja. Nenori galvoti, žinai, pasakyk, ką aš tu mane negalvoti pasamdėjai, tu man mažai moki, ką aš dar galvosiu. Rat? Žmonės viršui, kurie esatys moka mums, jie girdi mus, jie mato mus. Ar tokie žmonės prastuminės jūs į viršų? Ar jie sakys, ateik čia pas mane aukštesnį lygį niekada? Nu kam? Tas antras vat, lygis, kai žmogus turi jau pats priiminės sprendimus, jis turi pats prisimti atsakomybę, jis turi pats sugalvoti. Nu, yra labai tokia, labai yra gerai pasakėčia. Ateina, reiškia, pas poną, nu, valstietis, ar kaip čia pasakyti, ne? Valstietis, buvo tokia, ne? Tai va, tai ateina pas poną valstietis ir sako, ponė sako, kodėl jūs mokat man vieną litą, o Petru 5. Tai sako, aha, okei. Okay. Sako, matau, atvažiavo vežimai su šienu. Eik paklausk, šviežias šienas ar ne? Tos gerai. Nuėjo, grįžta šviežias. O iš kurios vietovės? O, tai nusiu paklausiu. Nuėjo, sako, nu iš ten, kokių nors ten. Mažai. Jo, mažai. Jo, tarkim. Jo, aha, o po kiek, kai kainuoja tas? O, to paklausiu. Nuėjo, grįžta, sako, 3 litai. O jeigu 5 paimčiau, vežimus 5, atiduotų po 2? A, to paklausiu. Nu jo, paklausiu, atiduotų. O ar pristatytų į vietą? A, to paklausiu, nuėjo. Ir kartu taip ateina Petras. Iš ten pat. Sako, ponia, vežimą iš Mažeikių, žinau, kad jums tinka, žinau, kad reikia 5, nusidariu kainą iki lito 50, su pristatymu, ar viskas gerai? Jis sako, matai, kodėl aš Petras gauna 5 rublius. Čia yra, aš manau, kad yra akivaizdžiai realu. Todėl pats pirmas lygis tai yra vykdytojai. Nereikia pykti ant savęs, jeigu... O, tai aš man nieko nepasakė, nepadarau. Tai yra stadija vystymosi. Aš tikrai pat žinau. Bet tai pripažinkit savo atvirai, savo draugai atvirai pripažinkit. Ar jūs iš tikrųjų nemokat mąstyti? Ar jūs nenori? Aš, pavyzdžiui, nesutikęs idiotų ar durnų žmonių. Aš sutikęs žmonės, kurie elgiasi idiotiškai, kvailai, žalojančiai savo ir kitus. Aš nematęs kvailų žmonių. Bet jie nenori galvoti, nenori mąstyti, nenori lavinti, nenori augti. Tiesiog, nu, jie... Nesikeičiasi. Nusispjovė visus. Tiesiog plaukimas pasroviui. Aš... Jo, nu, jam taip atrodo, kad taip lengviau gyventi, bet tai yra be galo sunku, nes kasdieninis stresas, tu bandai išpilti, užmiršti, negalvoti, neskaityti, nematyti, užimta laiką. Nu, pažiūrėk, kaip yra žmonių, ne? Pas mus laikas tai yra, kur gaut laiką. O žmonės dažniausiai, ką čia nuveikti, kaip čia prastumti, a ką veiksim, a kur varysim. Dieve mano, kad... Nu, tai tiesiog, duokit man dar daugiau valandų, aš rasiu ką veikti. Bet žmonėm atvirkščiai, kaip prastumti laiką. Tai va, todėl, kad jie atsisėstų, pagalvotų, paskaitytų, pažiūrėtų va tokį video, o ne serialą, ar ką nors, nežinau, ar rodo serialus, turbūt dar rodo kažkas. Tai rodo, Netflix'ai įsijungi, Nu, tai man taip pasirinkė, ką nori. Nu, bet jo, jo. Tai, tai va, suprantu, todėl čia yra pirma tokia stadija. Toliau, antra stadija, tu prisimi mąstyti, tu jo mąstai. Ir visi norėtų tokių darbuotojų šonė arba kolegų. Kuriam nereikia sakyti, nu jį padaryk, nu jį padarė, o ten, tai ką žinau, tai mąstyk. Ką reiškia mąstyti? Todėl antras ir trečias pasudėtingiausias. Nes jo nesupranta tie du pirmi. Nesupranta. Vat sudėtingiausia. Ir sudėtingiausia ir tiem, kas apačioj, ir sudėtinga tam, kas viršui. Duosiu paprastą pavyzdį. Suprantat, kaip kareiviai keikia generolą. Kas griovius, daryk ten, žygio 15 km, nes jie nemato vaizdo viso, jie nemato, nesupranta, kaip daryti, jie atrodo tyčiais iš jų ir taip toliau. Bet generolas supranta, ką jis daro su kariais, kodėl jis juos treniruoja, ko jis mokina, kokiu įgūdžiu lavina. Negeriu kariuomenę, ne, čia man tai absurdas visiškas, ne, ten tas, bet principas, suprant, nesupranti. Ir taip pat man, aišku, dažnai būna, tenka susidurti, aš turiu labai filtruoju žmonės, kuriuos apsimu mokinti, kuriem apsimu statyti, padėti, kurti jų verslus, labai atsirinko. Man nereikia ginčių, aš sakau, ką reikia padaryti, ir jeigu 100% daro, jam
viskas gerai vyksta, todėl kad jis nesupranta, ant kiek aš toliai žiūriu, kad reikia tą padaryti, tą, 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 ir tik tada bus rezultatas. Ir dabar kaip jūs šitą supratot, galite nuspręsti, kur jūs norite būti, kur jūs esate, kaip lipti į kitą lygį, ar gal nenorite, gal sako, ne, man atsakomės nereikia, atėjau, padirbau, gavau garantuotą, man tas yra jukingiausias, man kaip anekdotas, žinai, garantuotas atlyginimas, kiek darbų pakeitėt, parašykite dabar čiate, nu aišku, sudėtingas, jeigu jaunimas sėdė, tai kiek jis darbų, bet tarkim, kiek jūs, žiūrėkit, kitaip pasakysiu, nes darbamas taip sakom, atėjau, atnešiau sodros knygutę, ne, kiek jūs būdų išbandėt uždirbt pinigus? Skaičiais, 2, 3, 5, 10, 15. Būtų gerai skliaustukose parašytume tiek jums metų. Moteriams irgi galioja, nu, suprantat, jokauju, čia bairės, ne? Ne, čia rimtas dalykas, nes man tai padės suprasti daugiau jūs ir nukreipti teisingą. Nebent jūs norite tą skaičių didinti. Aš, pažiūrėjau, nenoriu didinti. Aš noriu susimti šitą veiklą. Plėsti, aišku, ją daryti, aš nenoriu dar bandyti eiti padavinėti agurkus kokius, ar ten, ar kojines, ar sienkas. Nesvarbu, o kad ir Ferrarius. Ačiū už laikus Ramonui, Lukui, Editai, Sandrai, Marytei, Petrui, Haraldui, Rokui, Edvardui, Deira, Pauliui, Kristinai, Lūrok, Živiliai, Valentinai, Edvinui ir dar ten kažkiek žmonių, kurie palaikino mus. Taip pat nežinau, kaip čia paspausti, kaip pažiūrėti, bet žinau, kad 3 žmonės pašėrino. Pasidalino, tad jeigu patinka šiandienos transliacija, tad mygtuką share paspauskite, arba tie, kas žiūrit, dar nelaikinot, palaikinkit, atsiųskit širdučių, meilės atsiųskit mums daugiau. Tai va, gerai, tvarkoj. Grįžtant prie tos temos, sakykim, darbe, aš esu, be, aš irgi, bet atsimu, kai čia kai dirbau, tai pasmenė... Dėl teatrauksiu, palau. Draugai, rašykite tą skaičių, gerai, kiek jūs išbandėt būdų užsidirbti pinigus, ne darbų pakeitėt, kiek būdų, bandėt prekiauti per internetą, nesvarbu, ar išdirbot, bet bandėt būdų, skaičius, o skliaustukus amžių, nu, bus įdomu, žinot, nu, jeigu jūs kem 5 metai ir išbandėt 10, tai ir jeigu jūs 20 metų išbandėt 2, nu, suprantat, statistika paskui. Tai iš savęs irgi galiu pasakyti, aš atsimu, kai čekijoje dirbau, tai irgi aš kažkaip jaučiau, žinai, tipo, nu, toksai, tarsi toks kietas, žinai, tipo, šefa, žinai, daug darbo, netrika, veik, viską padarėjau. Yeah. Arba, tai tu man pasakyk, ką padaryt, man, aš negalvosiu, žinai, ir aš maniau, kad aš labai jau toks jau čia, žinai, jau toks... Vykdytojas geras, jo, tu ten tiesiog. O įsivaizduok, kaip mūsų auklė, paklust yra svarbiausia. Plaukdantys, suvalyk dantis, plauk rankas, ne, nusipraus, paklok lovą, svarbiausia daryti, ką pasakė, tėvai. Negalvot, svarbiausia. Jo, tu čia man įsigalvo, išauksi, tada man čia aiškinsi. Tai kas, ką, kodėl? O kaip, vat, sakykim, grįžtam prie to pavyzdžio, kaip davai, kad karys niekada nesupras generolo, major, o sakykim, dabar, vat, kaip tu pasakėjai, papasakotai, tai kaip, o kaip dabar reikėtų tai žiūrėti, ką dabar, kaip reikėtų, vat, būnant man kariu, suprasti tą generolą, majorą, tą didijo planą, žinai, kos, nu, ir ką man reikia žiūrėti. Žiūrėkas man patinka. Kasu duobė, ane, kaip visi žino tai posakį, žinai, kad tipo vienas kasa duobė ir spjaudosi, nes aš ją kasu duobė, kodėl aš ją kasu, o kitas kasa duobė, nes sako, blembu, čia bus tranšėja, čia slėpsis kariai, čia mano draugai slėpsis. Nu taip, čia taip, ateina pas darbuotojus, kurie kasa ten tą pamatus, žinai, duobė tą ir sako, ką čia darai, kasu pamatus, o kitas sako, statau bažnyčią. Nu, ale taip. Nu tai aišku, jis vizija mato. Tai kaip bet suprasti tą, o čia va... Visiems palengvinsiu gyvenimą. Nereikia nieko suprasti. Jeigu tau patinka, kas griovi ir tu nenori mąstyti, tai ir daryk. Ir turiu sakau, man labai nepatinka, kai mane neteisingai supranta, kad aš kažkoks motivatorius, kad jūs irgi galit. Jūs galit viską, ką tik nori, bet jūs turite daryti tai, kas jūs veža. Jeigu veža stabilus darbas, stabilus atlyginimas, karjera, ten laukiat pensijos, nereikia pudrinti savo smegenų. Aš atvirai sakau, aš nesityčiu, nežeminu nieko, aš iš širdies sakau. Iš tikrųjų, jeigu man patiktų dabar gerti alų ir žiūrėti teliką, aš tai daryčiau. Nes aš supratau, kad per save blogiausia ką padaryti. Turiu daug žmonių ir nelaimingų, nes jie pradeda galvoti, aš va čia kažkur, kiti atvirkščiai. Jie jaučia tą poreikį, aš matau, kaip jie elgiasi, jie keliauja, daro, strasina viską. Tai ko tu, davai? Nu tai žinai,
Tai jeigu tu nori, nu būtų fainai, jis nori, bet jis slopina. Mm. Kitas atvirkščiai, matosi, kad jis ten, nu, ten nesipykti, nesistoto, neiškoto, kaip ten sako. Ir jis ten eina, jis ten knygą rašo, jis eina į seminarus, jis rėkia, nu bežionė, nu aš buvau pas Tomi Robins, jie rėkia knygą, sako, tu supranti, ko tu čia reikia iš knygą. Tai reikia taip, sako, ką reikia? Pažiūrėti visus mokymus 1%, kodėl? Todėl, kad nu, visiems negali būti individualu. Ir dėl to labai sudėtinga, aš labai priešinuosi atvest mokymus, prisimink, kaip galvoju, nu gerai, atsakinėsiu tik į klausimus. Galvoju, kaip atsakyti? Nes nu, tai labai sudėtinga. Nu tu čia, aš iš karto, nu čia sudėtinga tema, iš karto man. Tai palauk, tai aš nebūsiu direktoriumi kada? Ne, aš nebūsiu lyderiu, aš nebūsiu vadovu. Būsiu, jeigu norėsi. Norasgi čia. Noras tai yra turėjimas energijos. Taip žinai, sėdi toks žinai, aš tai norėčiau būti lyderiu, tai tada būtų fainai. Mm. Oi, nu žinai, čia reikėtų, tai paskaitai knygą, ne, nu tai ką čia ta knyga, aš noriu būti lyderiu. Suprantai, nu, akivaizdu. Jeigu tu sakai, aš noriu būti direktoriumi, tai kas tave gali užslapinti, tavo vidus viena kyla. Sakai, kyla viduj, tu turi, noriu. Žinai, kitas sako, būtų fainai. Būtų jėga turėti Ferrari, tai sako, aš noriu Ferrari, plakatą priklijuoju, darau, a, noriu, einu, bandau, wow. Nu, tokia maina energija, tik jis neturi žinių, kaip pasiekti. Mm. Štai kur problema. Ir kai mes, kai vaikai svajonių turėjom, visi iki vieno, mes negavom tinkamos informacijos, tinkamos aplinkos, pagalbos, palaikymo, instrumentų, žinių, mes nusivylėm, mums atrodo, kad mes nepajėgus, negalim. Šnekau apie pinigus, būt laimingi, būt gražus, sveiki, stiprus, ištvermingi, žinoti, protingi, patarti, padėti, tai yra daugybė dalykų. Tiesiog, nu, žinai, pinigus supranta visi labai prastai, plus pas mus laida šiandien, apie pinigus, jaunimo, pradžią. Todėl, yra klausimų? Klausimų, o kaip te aš skaičiai? Tau norėjau pasakyti, palauk, aš tuo dar matau, čia labai geras reikalas. Taip. Kol Virginijus ieško, ačiū visiems, kad jūs aktyvus. Jūs padedat ne tik savo pamatyti, kad tarp kitko matot, kad nu, žmonės taip pat aplinkoje gyvena. Todėl vėliau, po kai baigsit transliaciją, visi parašykite vardą ir miestą. Ir sakykite, noriu bendrauti, parašykite man į nu, asmeninį žinutę. Tiesiog komunikuokit. Taigi čia kaip smagu, fainai, kad tokia patys. Žinot, nu, suprantam. Ir ačiū dar kartą visiems. Jūs padedat man suprasti jūs ir paruošti jums kažką naujo. Kažkokią tą naują kursą, atsakyti klausimus. Gerai, tvarkoj. Mm-hmm. Parodyk man irgi. EV 14, 14. Ne, tai vardu nereikia. Gerai, 14, 32, 3, 19, 7, 3, 8, 6, 18, 5, 6, 3, 4, 5, 33, 5, 59. Labas, Vytautai, žinau, kad smagu matyti tave. Romas 7.26, 8.27, 9.37, Tomas 10.12, jo Ernesta, Simas visus. Simai gudrauji. Petras 1.22, Sigitas 10.50, 6.33, viskas. Nu va, draugai, pagalvokite, praktiškai minimaliai 5 darbai. Maksimaliai 12, man atrodo, buvo. Ja, nu, išskyrus ja, ima ja. Visus, tai čia. Taip, tai suprantat, koks, reiškia, tarp 5 ir nu, 10. Vidurkis 7. Jūs įsivaizduojat? 7, nu, 7 jūs pakeitėt. Dabar klausimas, kiek nori dar pakeisti? O kiek reikia pakeisti? Kiek reikia, Evgenijau, pasakyk, kad pakeisi. Skaičiam. Skaičiam. 4. Vsio, einu rytoj. Iš tikrųjų. Arba, dar palauksit. Nu, pirmąjį pradėsiu eiti. Nuo naujų metų. Draugai, tiesiog šis va testas, jisai parodo, kad mes netinginiai, kad mes norime, mes turime energijos, mes siekiame. Ir mes iš tikrųjų jau turime pakankamą patirties. Suprantat, šitai bandymai parodo, kad gana. Gana klausyti tų programų, tarakonų, kuris sako, nieko tu savo rasi, reikia atras save, jo? Reikia rasti save po kažkais vakarykščiais lapais, ar ten rudeniniais, o kaip tik rudo, jo? Kažkur tai save ten kažką, ne, viskas, gana, jūs žinote viską, ko jums reikia. Jeigu jūs būtumės sakyti, aš vienam darbe dirbu vienintelė, nu, aš sakysiu, okei, okay, patirk dar, bet jūs jau patyrėt, vidurkis 7 darbai, 7 veiklos, dažniausiai jos būna ne tos pačios, reiškia, jūs turite patirties, nu pasakyk, kad ne taip. Kad jūs nesuprantat kažko, ką aš kalbu.
kad jums kažkas neaišku ir tai yra labai jau čia nauja. Ne, tiesiog kontekstas, suklijuavęs, aš parodo formą. Pranat, yra be formos gyvenimas, yra forma. Susidėlio, va čia yra, va to reikia, va jums reikia sujungti. Visas geriausias patirtis, visas blogiausias patirtis, irgi padaryti iš jų. Suprasti, kas pas jūs, kas jūsų, jūs darėte ką septyniose darbuose, jūsgi kažką, kažkas visose veiklose, duotų jums tokį vieną instrumentą. Kas geriausia gavus? Reiškia, tai jūsų talentas. Dabar iškokite veiklą, darbą, kur šitą talentą galėsite išreikšti. Maksimaliai. Tiesiog pastatykite savo svajonę. Tai turiu omeny, sakykim, be pertrauksiu. Aš į komentarus po video įdėjau nuorodą, verslas ABC mokymus. Žiūrėkit į svetainę, tenais tiesiog palikite savo kontaktus tie, kurie norit išmokti verslumo. Taip, visko. Visos, viską, ką jums reikia žinoti apie pinigus, apie save kaip tą žmogų, kuris siekia karjeros, apie verslą ir kas susijęs su verslu, kaip uždirbti, kaip kurti, kaip pardavinėti produktus, visą bazę aš duodu, 2 mėnesiai. Ir dar duodu palaikymą. Svizduojat, dar duodu palaikymą, kuris galite ateiti pas mane į eterį, užduoti klausimą. Nu, arba atsiųsti klausimą paštu ir aš ateisiu į eterį ir atsakysiu. Taip, taip. Nuoroda yra, taip, registruokitės, palikit kontaktus, mes, aš arba kiti mano kolegos jums susisieks ir plačiau papasakos apie šitus mokymus. Tvarko, grįžkim dabar prie temos. Vat, sakykim, žmogus išbandė 6 darbus, ane, 6 veiklas ir tu sakai, susitelkite į tą savo talentą. Ar galima būti taip, kad tu dabar atsisėdai, apmastai 6 savo veiklas ir išskirti kažkokį vieną dalyką, ką tu per visas jas 6 darėjai? Taip. Ir tai yra 7. Taip. Ir tai būtų mano talentas? Taip, visiškai teisingai. Nu, tarkim, dirbai ten prie staklių, paskui dirbai remontavai variklius, paskui programavai kompiuterius, paskui... Ir tu žiūri, kad tave technika, ir tu kažką, tu tiksliukas. Tu darai, kažkas buvo ten administratorius, paskui buvo sekretorius, paskui buvo buhalteris, paskui buvo apskaitininkas, paskui buvo koks nors ten, kur aš čia buvau, kažkas senukose, kai aš ten 3 dienas tą dirbau. Stambiausias būtinės technikos, kaip ten, analitikas. Ir tu žiūri, kad tave, nu, tiesiog skaičiukai tau lengvai gaunasi, tau jėga fainai patinka. Tiesiog tau lengvai gaunasi. Jeigu arba, pavyzdžiui, koks nors kažkas organizuoja, op, sukuria, paskui kai reikia kontroliuoti, reikia atrinkti žmonės, nemoka, tiesiog, bet tos organizuoja taip, idėjų kupinas, reikia suprasti, kad tai reikia daryti. O kitiems duoti daryti tai, ką jie moka, tarkim, kontroliuoti, atrinkti žmonės, juos motivuoti, o jūs tiesiog, va tas, gal vizionierius, aišku, čia dauguma norės, aš tas, nes atrodo, kad mažiausiai reikia dirbti. Draugai, daugiausiai reikia dirbti tam, kas aukščiau. O man taip keista atrodo, aš kas sugrioviu, aš sunkiausiai dirbu. Rimtai? Tai jeigu tas viršus suklys, tu neturi darbą. Jeigu tu suklysi, tau atleis, pamokins, biuletenį išrašys. Tu nuo to nekentiesi. Tai mylės, parems, supras, kaip tam naša rašo, jo? Prastyti panekti, supranta, tai padarys. O viršui, jeigu jūs pavėlos atlyginimą savaitę, jūs netleisite, neparems, jums reikia gyventi. Ten netleistinos klaidos. Todėl čia žinai, nu aišku yra pliusų, yra minusų, bet esmė tokia, kad ne visada viršų yra fainai, čia žinai, nu, ir jo tam pasako, žinai. Ir mūsų net iš tikrųjų taip išmokino, kad viršų yra blogai, pinigai yra blogis, keista tai kalba žmonės, kada jų neturėjo niekada. Ja? Tarkim, nu jo tą mobilį tu prarandi, niekada nebuvo pirkęs ir praradęs, nu ir taip vėliau, nu tokia biškia absurdas, jo, ja, tokie. Todėl visiškai teisingai, ir aš supratau, kad man idealiai sekasi nebūti direktoriu, nekontroliuoti, man absoliučiai lengvai rasti išeitį iš bet kokią situaciją. Aš nesu neradęs iš jokios situacijos, nu irgi nepasakysiu, man kiek metų. Buvo taip, kad aš sakau, oho, nežinau, ką daryti. Nu, aš nežinau, iš tikrųjų, tu gal prisiminė, nu, man taip atrodo, kad aš apduotų žmogus. Pagalvo, nu mes kiek jau metų, ne, nu kokių 3 ne, kažkur taip. Nu, pavyzdžiui, buvo situacija, aš dabar klausiu iš kart. Ne, nu, čia iš kart, tai ne, aš tai neatsimu. Nu tai suprantat, vat šitą, ką čia per įgūdis, ką čia per talentas, nes pas mane matyti tai veikia smegenis, ten tokie neuronai, kurie sugeba sudėlioti, tai padeda jo, aišku, mano patirtys, gal dar kažkas, tai tiesiog, suprantat, dabar kaip pritaikyti save, vat keista, tai yra, vat mokyti žmonės, jo, atsakyti jums į klausimus,
Aš metodiškai matau, aš matau iš kart, kokia seka turi būti po ko, kad ateit prie to rezultato. Man tai paprasta. Ir aš stengiuosi visą savo energiją, visą savo laiką skirti tik tam. Tenka daryti daug dalykų, kur aš nenoriu daryti, jo, kur aš neturiu tokio gero, sakim, talento, sugebėjimo. Bet tai reikia ryškinti. Tai geriausia mokytojas parodo, tai geriausia žinios, nu, tarkim, ir taip toliau, tas, kas gali nuvesti. Mokytojas žinios sutrumpina jūsų kelią. Jei atėjęs pas mane mokintis, nekalbu individualiai, bent jau verslą BC, jūs per ten 6 mėnesius aiškiai žinosite, ko jūs norite, kaip padaryti verslą. Suduot dabar, kiek reikia to, jums dabar. Jūs tikite, kad pavyks, o aš ten pasakysiu, ką daryti. Problemos, čia blogai, čia blogai, čia blogai, o čia gerai, o čia reikia tada. Nu, suprantat, vat, tas yra... Greitai pažvelgiu, Jurgita. Tie, kas perskaitysi tuos, kas pasirengia nori bendrauti, Jurgita iš Šilalės, tada Eglė iš Stokholmo, matau, kada Šiandai. Matau Klaipėdą, Laimonas, matau Romas iš Klaipėdos, brūkšnelis Norvegija, Petras, Panevėžys, Edgaras Kaunas, Vaida Kaunas, na, tiesiog viskas. Komunikuokit. Komunikuokit, kontaktus turit. Galit paspausti. Žiūrėk, aš tau klausimas toksai, kaip tu manai, pas mus visur, dabar visa visuomenė, visi va, tie motyvaciniai, visi tie dalykai kalba, kad kiekvienas mes turim būti lyderis, ten, eiti į priekį, bet galbūt pasauliu nereikia lyderių, o pasauliu reikia žmonių, kurie sektų paskui lyderį. O, čia irgi labai stiprus, nu, žinai, mes lyderiai visi, bet tam tikrus, sakykime, kiekio energijos. Vaikas irgi lyderis darželėje, bet jisai lyderis, tarkim, pagal, nu, tam, sakykime, Steve Jobs'o lygį, kaip pavyzdys, ne? Ar ten Trump, ar ten, nežinau, ko nors, tai jisai ten, pavyzdžiui, ten vienas gramas, nu, energijos, ne? Kitas dar kažkas, ar ten voltų, ar ten vatų, ne, kaip pavyzdys. Reiškia, mes visi kaip ir lyderiai, kažkam mažesniam, tai reiškia, kaip ir sikimybė gera realiai, bet iš tikrųjų tai labai gera užduoti, taip, mes nemokam paklausti. Ir dėl to mokinti man sunku žmonės, nes žmonės nemoka paklausti. Jie ateina, sako, sumoka pinigus, jie vienio padėk, aš sako, tą daryt, nu žinai, palauk. Tai čia sako, va, aš suprantu dėl ko, nes jie buvo, nu, paklūsdavo vaikai ir tai netvedė prie gerai. Ir patrėjo, vidinis maištas, tu nenori, kai, tai yra problema. Bet čia, kai tu jau suaugęs, tu gysi, turi daugybės saugiklių, protų, patirties ir plius, nu, taigi, aš niekada siūlau ten, žinai, parduok namą ir visokį verslą, niekada, briedas. Aš skaitau iš vis, kaip verslo, jeigu tu, aš kaip mokinu, iš esmės investicijų nereikia. Nes jūsgi nenorite nupirkti verslą, akcijų, jūs norite kažką padaryti nuo nulio. Kam pinigai, ten daugiau dirbti, dirbti ir dirbti, tai yra pinigus ir dirba, tada jūs investuojate, tai yra absoliučiai adekvatus augimas. Nepatemsit, jeigu jūs galvojate, reikia 100 tūkstančių, tada jūs nepatemsit, nes jūs tvarkysit su to lygiu, kai bus 20 žmonių, jūs įsivaizduot iš vieno, vat jūs vieno ir 20 žmonių jūs duot. Aš niekada to nedarėt. Viskas žlugs, turius vienas dirbat, paskui antras, du darbuotojai, trys, tada uabas. Taigi čia akivaizdu. Todėl čia ir apie tą lyderystę, kur paklūs, taip, čia iš tikrųjų būna didelis trūkumas, žinokai, didelis trūkumas būna, kad žmonėm, taip, jie ateina, sako, taip, aš atėjau pas tave, tu mano vadovas, bet aš nedarysiu, bet aš ginčiaus. Tai labai trukdo judėti prie tikslo. Aš irgi susidurdu su to maištu, tai trukdo labai. Geras klausimas, čia. Nes visi, žinai, visi lyderiai, kaip sako, kas dirbs. Tai mažesnis lyderis dirbs didesniam lyderiui. Nu, hierarchija, paprasta, irgi pripažinti. Ir aš tą moku, aš tą suprantu, ir aš turiu draugų, kurie didesni už mane, ir su jais nesiginčiu, nors man jie atrodo nusišneka. Bet paskui būna teisus. Kai man dažnai, aš jo jums, jis sako, nu, blemba, vėl Jevgenijus teisus. Tai va čia tas pats. Čia, nu, tiesiog, nu, tai normalu. Koji. Ar yra klausimų gal kokių atsakomų keletą? Jo, žiūriu. Taip. Lukas rašo komentaras, norint būti vadovu, reikia gerai išmanyti žmonių psichologiją. Kam? Noriu paklausti, kaip tu manai, reikia žinoti psichologiją, reikia žinoti ten žmonių archetipus, įmonės struktūros, valdybos narių pavardės ir visokius dalykus. Kas bredas visiškai. Suprantat, nu,
Gerai, imam paprastai. Reikia tai būti išmintingu žmogumi, kuriam reikia nu iš tikrųjų gaudytis. Kas yra žmogus, kas yra vidinė energija, kas yra emocijos, kas yra fizinis kūnas, kaip veikia fiziologija, kaip ten kai kurių elementų trūkumas įtakoja darbą, jo, taip toliau. Iš kur atsirado motivacija, tai yra bendrai bendrinės žinios apie žmogų kaip tokį, vienetą. Viskas kita, ką mokina, tai yra bandymas sumanipuliuoti ir gauti savo naudą. Tai yra absurdas, tai neveiks. Žmonės net ne idiotai, jie mato. Ir aš kaip sakau, ir prisimenu, kai mes su kokia čia mes įmonė mokinom, kai man patiko, kaip gerai mokinosi Edvinas, jo, iš Autolinko. Nerealiai įdomu, kaip jums sekasi, bet tada ten ir filialą atidarė viską prieš 6 mėnesius. Tai ant tiek laisvo proto žmogus, nors vadovauja atsakingą darbą, atsakingas už ten ir Lietuvą, ir filialą, ir žmonės, ir ten virš 30 milijonų, man atrodo, jų įmonė apyvartą metinę, nu ten kosmosas tiesiog, žmogus viskas labai. Tai jis mokino komandą, mokino savo įmonę, asmeniškai ateidavo mokintis dar pas mane. Ir jam labai nulaužė protą, jam labai patiko ir jisai tai darė. Aš sakau, žiūrėk, jeigu tu myli savo darbuotojus, tu jiem nesamdai mokymų, nes mokymai reikalingi ne jiem, o tau, nes tu nori, kad jie daugiau padaryti. Tu daryk taip, ko jie nori? Jie nori namus, nupirk sklypus, padalink ir sakyk, 2 metai gero darbo, jūs gausite sklypus dovanų. Kaip man ir geriau dirbs? Ho, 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 ho. Arba žmogus nenori nieko, jis nenori knygos, jis nori alaus dėžę, duok jam, jis sakys, vadovas, vo. Pana, tai yra meilė žmogui. O mes nemylim žmonių, mes, nu, sako, mylim save. Nu, žinai, nu, tai... Bet principas, ir mes sakom, reikia mokinti, kad čia jums reikia, vadovo jūs, brangus, jums reikia. Ne jiems, reikia žiūrėti, ko jiems reikia, kaip ir klientas, kaip ir darbuotojas. Pana, va čia yra esminis principas, ko geriai, sunku. Sunku, nu kaip supras, žinai, žmonės nori nieko nedaryti ir gaudo pinigų, ir kad jos gailėtų, supras, nu taip, bet tu turėjus nuprasti, yra susitarimas, todėl psichologinės žinias, viskas, čia yra manipuliacija, nesugebėjimas kontroliuoti verslo procesų, verslo augimo, tai yra, yra darbas, yra kontrolės taškai, yra kas bus, jeigu bus, nu, nepadaryta tai, kas, jo, sutarta, susitarta kartu ir kas bus, jeigu bus viršyta. Viskas, ko tam reikia, kokios psichologijos žinių, ką, tiesiog yra paprasta. Todėl čia irgi dalykas toksai, bet man, žinok, vieną dalyką aš pasakysiu, aš tą man labai, aš giliai suprantu. Nėra galimybių jūsų įmonę aukti, nuo kur pradėjome. Jeigu jūsų darbuotojai net tų pačių pažiūrų, net to pačio pasaulio supratimo. Vienis. Jo, vienis. Tai nebūtinai, kad jie, jūs mėgstat vyną ir jie vyną, ne, bet jie žiūri pasaulio taip pat. Kas yra jiems pasaulis, kas yra jiems žmonės, kas jie yra patys savo, ką jie nori aukti, degraduoti, jo? Keikti visus ar vis tik tai priimti kaip yra, pranat, va tos vertybės, tas požiūris į pasaulį visą tą, bet to nu nieko nebus. Taip galbūt ten žemiausia grandys, tarkim, jos, sakykime, hierarchija ten, tiesiog, sorry, valytoja kokia, nu tai aišku, bet kaip ir Google sako, valytoja didžiuojasi, sako, aš Google valau ofisus. Google. Nu, Google, supranat? O tokių reikia žmonių, tada visi jūs palaiko energetiškai, jūs įmonė turi energiją, sako, nerealiai, mes ten dirbam, kietai, kaip pas mus, ai, lochai, durniai tie tokie, jie ieško minusų, kas blogai, bet niekas nėra tobulas. Tai tokius reikia jūs labai toli, iš karto, iš karto. Toliau, kas dar? Kitas kriterijus. Dabar dideli greičiai labai ir sunku rasti tinkamą specialistą, todėl tenka imti, sakykime, nulinuką ir auginti. Mano patirtis rodo, kad taip irgi lengviau. Aš bažiūrėjim profus, gerus, visokius, paprašiau paimti žmogų, kuris iš visys nieko nemoka, tada jisai persusenkė tom vertybėm, įmonėmis supranta, jis išauga, savim didžiuojasi, vyksta asmenės progresas ir tada jis turi puikų darbuotoją, puikų komandos narį. Tai va. Toliau? Da? Okay. Daug, da, tai, tai mes turim dar 10 minučių. Galim šiandien pavaryti. Rytai Virginijos svečių žeina. Na, čia toks. Komentaras nuo Jolitos. Sąžiningai dirbant, tikrai svajonių neišpildysim. Kaip manai, žinant, vis tiek visi daug kas kalba, kad pas mus Lietuvoje yra švogėjų kraštas, ranka plauna ir panašiai. Tai sakykim, ar iš tikrųjų sąžiningai dirbant, atsiduodant 100%, žinai, vat stengiantis dirbti tik tais įmonės labai, galvoti apie tai, laikytis tų visų sutartų taisyklių su vadovu. Nu, bet galvoju, dabar tu ką pasakai, dabar užduokit klausimą, norėtumėt tokią darbuotoją, kuris toks būtų? Norėtumėt.
O norėtume tokį darbuotoją, kai elitas sako, ne, aš čia sąžiningai nebūsiu, ką čia, išdūrins. Norėtume tokį darbuotoją? Nu, elita galbūt netokia, bet ten tokie klausimai. Ar norėtume, va, aš paprasta. Tai kaip tu gali būti šiknius, būdamas šiknius, tikėtis kažko? Todėl žiūrėkite esminį dalyką. Žiūrėkite į laimę. Jūs matėte laimingų žmonių, kurie trupli žudbūt bet kokiais tikslais, apgulinėdami, motipuliuodami, švogurių kraštai toliau. Jūs matėte laimingų, aš nematęs, nesutikęs, patikėkit. Jie kaip ir laimė, jie ten ką nors ir pinigų gal turi, ir su Bentley važinėja. Aš nematęs laimingo žmogaus. Ir statistika pažiūrina liūdna. Todėl pinigai arba ten dar uždarbis, tai ne kriterijus laimė. Ir laimė, ir sėkmė, tai yra du skirtingi dalykai. Suprantat, jūs laimingas gali būti, kaip jūs esate su šeima, su vaikais, ten su žmona, kažkur tai. O sėkmingi, jūs arėt sunkiai ir daug uždirbat. Suprantat, du skirtingi dalykai. Žmonės labai kažkaip kreipia į krūvą, žinai, tai jau tokia, turi būti toks totalus dvasinis orgasmas, žinot, gyvenimas totalus. Atsikėliu šeštą rytą ten, ir ten saulė. Atsikėliu, darbuotojai šypsosi. Klientai patys laužėsi į duris, ofisų ir moka pinigus, tiesiog tuo, nu, tiesiog kažkokia tai, visi myli, vaikai mokinasi dešimtukais. Nu, čia absurdas kažkoks, kaip ne taip nėra. Panalizuokite žmonės, užraskite žmonių. Tai nelengva pamatyti tą vidinę virtuvę, jo vidinį gyvenimą, bet pažiūrėkite, kokie jie, kaip jie žiūri gyvenimą, kaip jie reaguoja situacijas, kaip jie jaučiasi, kas teikiems laimę, kur pas jos sunkumą, tai pamatykite viską, visą spektrą, o ne tik tai, o, kietas, daug uždirba, ir ką? Tai jis gal atiduoda dėl to uždirba viską, sveikatas, stresai, nervas, nebendravimas, tai dalis, jis nesugeba tą pakelti kitą lygį. Nereiškia, kad jeigu uždirbi milijoną, tai negali to daryti. Aš tikrai žinau, kuo daugiau gali uždirbti, tuo daugiau gali sau leisti, tuo laimingesnis jautiesi, 100%. Tai yra, įrodykit, kad atvirkščiai. Bet jeigu žmogus yra tiesiog kitokio ir jam yra viskas, kas iššūkis, viskas, kas progresas, jam yra blogai nuo to, tada aišku, jis laimingas, kai jis ten gyvena, troboj, vat pomidoras auga, jis žiūri į tą pomidorą, kai jis auga. Rūko pypkis, auga, pamėdo, auga, o, išauga, pop, suvalgo. Nu, yra įvairių žmonių, ar tai blogai, jeigu jis laimingas. Bet jeigu jis verda samanę, suprantat, kaime ir sako, aš dievo vaikas, ten, vat, gamtos vaikas. Bet verda samanę, kad prisikalbasin, eina pas užakęs ten, nežinau, pemenkas, nesirūpina vaikais, o vaikai nori gal mieste gyventi, mokinis universitetai, toliau jis sako, ne, jūs čia arsite, su arkliu išmokinsiu, su plūgu ark, o jis sako, aš nenoriu, kodėl tu mūsų nemyli. Nu, suprantat, kaip viskas, būkite atsargus, nes labai daug informacijos ir nėra filtrų. Ir aš žinau, kad atsiras pas 2-5 metų, aš žinau, aš matau tai, aš manau, tai to nedarysiu, bus padarytas ir Lietuvoje ir visur filtras. Bus kažkas paėmęs, duodu idėją, kas nori tą daryti, bus sujungti visi mokytojai, visi viskas, bus sujungta į vieną vieningą bazę. Bus viskas protestuota, padaryta, bus viskas, ko toliau, taigi daugiau galima matyti. Be abejo, balsuos tas, kas mokinosi, o ne kažkokia tai reitingavimo agentūra, kuri neaiškia kokio lobizmo ir ką, kaip ten daro, kaip pas mus. Klientai, vartotojai, mokiniai, tie žmonės, kurie tai naudojasi. Kaip ir dabar mes balsuojame už parduotuvėse, kas yra. Sako, daug alkoholio, nes mes perkam. Sako, su ją produktai, nes mes perkam. Mums ekologiniai brangus, o aišku, vanduo brangus, geriau alus, o, suprantat kur? Va, mes balsuojam, mes už tą pasaulį, mes tą valdžią renkam, mes bijom Putino, ten Rusų, nežinau, Kino, mes, o dabar 1,9 milijonų liko, emigruojam visi, vat visi, ir ką? Pant, čia... Regina, Marius, Eugenija, Simonas, Modestas, Jolanta, Vaida, Liveta, Mindaugas ir dar kiti 72 žmonės. Ačiū jums už laikus. Jums sakiau, nemačiau, kas šėrina, bet ačiū tiems, kas ir šėrina. Tvarkoj, taip, Kristina, iki pasimatymo Dubai. Jau už savaitę. Jo, trečiadienis. Aštuonių dienų. Taip, tvarkoj, dar yra klausimų. Paulius rašo, kaip pradėti veikti tam tikrą veiklą, jei į ją, tarkim, tam tikrą darbą, sakykim, priima tik su patirtim. Na, kaip tai, žinai, uždaras ratas. Ir bandyti kurti kažką savo susijusią su norima veikla. Žiūrėkite, pirmas dalykas.
paprastas dalykas. Paprastas. Ateinate darbovietę ir sakot, kadangi aš neturiu patirties, bet aš tikiu, kad aš būsiu jums naudingas, aš taip tikiu savo jėgomis, kad jūs galite man nemokėti atlyginimą. Aš įrodysiu, kad vertas. Dirbsiu nemokamai, o po mėnesio jūs nuspręsite, kiek aš vertas. Paprasta. Bet žinot, net tokiam polygiu žmonės neturi vidinės jėgos, aš nesuprantu, kodėl. Tai tau geriau laukti dar pusę, aš dabar netaipu pačiam, aš atsakinėjau visiems, kas pamatys šitą video, pamatys tūkstančiai. Tai tau geriau eiti ant principo, laukti 6 mėnesius ir negauti nieko, negu dabar nueiti tą darbą, sakyti, okei, be problemų, pabandykit mane. Pabandykit. Beje, aš taip daręs, keletą įmonių irgi mane nepriėmė. Galvoja, ne, sakyk, kiek tu uždirbsi, kiek dabar. Sako, nesutikos, visadojat, silpni žmonės irgi taip pat. Tai kaip, ar neįdomu? Na, visadojat, kaip įdomu, silpni žmonės. Su daug labai sutikęs vadovų, HR vadovų, tai yra personalo labai silpnų, labai bailių, nemylinčių nei žmonių, nei savo turbūt darbo įmonėje, tiesiog, nu, aišku, tai liūdna. Liūdna. Aš kartais galvoju, žinai, kur riba tarp tos kritikos? Nu, kad pagerinti gyvenimą, žinai, vat kritika, pavyzdžiui, ne? Na, kai va su tom padangom, ne, kai buvo, kai aš atėjau, atvažiavau į padangų firmą ir nupirkau padangas. Nu, ten taip gavosi, aišku, juokingai, ieškau padangų, man reikėjo ir kaip aš ten suradau, bet ten naujas padangas. Sakau, naujas, su dažais. Aš susidėjau tas padangas, man sumontavo, važiavau į Kauną, pakeliu vieną nuleido, Kaune atvažiavau antrą nuleido. Ar kažkai ne, man montavo taip, jo atsidaro, sako, tai tos padangos yra keuros ir išklijotos. Nu, jos išdaužytų testinių automobilių. Nu, tarkim, sudaužo, paskui aš kažkaip ten, ar tas padangas testuoja pradurę, gal kažkaip, nežinau. Jis sako, tai tokios. Aš grįžtų, sako, tai kaip suprasti, o tai jis man ką, nu, aišku, atidai pinigus, tai turiu, bet man, ir dabar pasakyti, kas taip yra įmonė, kad jums neatsitiktų taip. Ar ne, vat aš nežinau šito. Ar mes visi kovotojai, nu, dabar nuomonė jūsų, ne, tokiai pabaigai, tiesiog jūs, kol atsakysit, mes pagalvosim, kokį klausimą atsakyti. Vat, pažiūrėjau, man įdomu, kaip, žinot, tame nėra keršto. Nu, aš kažkaip, aš visą prisimu atsakomį, nu, ašgi idiotas, aš galėjau, iš tikrųjų, ašgi gaudosi, aš galėjau pažiūrėti. Bet žinot, nu, aišku, garantavo, tai aišku, pakeitė, bet man kiek, aš grįžau ten 12 nakties, kažkokiam servise jau, ten daviau pinigų, kad man padarytų be eilės, o kaip tik buvo tas sezonas žiemos, o praeitų metų. Kričiau mašiną, man atrodo, 8, man atrodo, jo aš tada prie, dar ir 8, jo. Tai, suprant, tai vat, kaip yra sažiningai? Nu, aišku, čia labai akivaizdu, nu, akivaizdui afer. Akivaizdį apgavo, būna, kad taip, oi, man ten nepadėjo, buvo pas masažistą ir man nepatiko. Nu, ką reiškia, subtilu, patiko, nepatiko, nu, žinok, kaip būna. Nu, jau pas Evgenijų patiko, pas ten Petro nepatiko, arba atviršiai, dabar subtilu, labai, nes, nu, gal to netinkama, jo, bet čia taigi akivaizdu. Nu, akivaizdu. Todėl toks, nes labai nemėgstu, kai durnina, jo, va, ten mokesčiai, ten valstybė, vyriausybė, o, tarp kitų, kur toje, nu, į Seimą pakviestas esu. Diskutuoti apie ten barų, dubūrų, apie ne, ten švietimo pokyčius, ką reikia daryti ir taip toliau. Tai va, rytoj, nu, papasakosiu jums po rytą. Arba kitą savaitę, ne, arba jo, nu, rytoj. Nu, rytoj santykiai. Santykiai, nu, nelabai, tik ketvirtadienį papasakosiu. Tai santykiai, su Seimo nariais galėsime papasakosiu. Ne, tai ten turbūt, nu, jo, bus kažkas, bet. Gerai, tvarko, žiūrėkim toliau, palauk atsinauminu. Taip. Nu, dar galime vieną atsakyti, jau po 10 pasirodo kažkaip laikas. Žiūrėk, čia apie motyvaciją darbuotojų kalba, Jurgita. Labai trapi linija, darbuotojai nori pinigų daugiau negu vadovai. Įvesta ir skatinimo sistema už pastangas, bet patenkinti jų norą uždirbti, kol kas pagal įmonės galimybės neįmanoma. Tai kaip dar jūs motyvuoti dirbti? Nelabai supratu. Nu, žiūrėk, pirmas dalykas. Vadovas nebūtinai turi uždirbti daugiau už darbuotoją. Nebūtinai. Nes direktorius jisai yra sistema ir jis prižiūri sistemą ir jis gauna tikrą atlyginimą, kaip pavyzdys. Ne? O, pavyzdžiui, pardavėjas, jisai gali, nu, jeigu jisai gauna procentą nuo pardavimų, kas vis daugiau eina prie tos sistemos visur, tai jisai gali uždirbti daug, nes jis geras pardavėjas. Kame problema? Tiesiog tai gali būti, pavyzdžiui, jeigu žmogus ten parduos už 50 tūkstančių ir gavo 10 procentų, jis uždirbs 5 tūkstančius, o direktorius Lietuvoje, tarkim, gauna 3 tūkstančius. Ok, toliau motyvacinė sistema, aišku, būna, kad yra, jeigu daugiau parduoda darbuotojai, tada gauna daugiau direktorius, tai yra idealesnė. Bet būna tokių, kad, nu, tiesiog, nu, žmogus sako, aš vat sužiūriu tik tai ir viskas. Toliau, kaip motyvuoti, jeigu nori daugiau, nu, iš tikrųjų labai kažkaip abstraktus klausimas. Nu, tiesiog,
įmonė negali mokėti. Taip, bet tai darbuotojai tada ką veikia, jeigu įmonė negali mokėti. Aš nelabai suprantu. Tai kaip suprantu, aš vat nesuprantu, kas čia priklausimas, dabar žiūrėkite. Nu, aš pažiūrėjau, suprantu. Nu, dabar kaip. Aš dabar paėmėjau, nu, žiūrėk, įmonė aš dirba 100 tūkstančių. 50 tūkstančių sumokio mokesčių ir ten, tarkim, 50 tūkstančių atlyginimų. Nu, kaip pavyzdys, nu, aišku, čia nėra pelno, bet tarkim, ne, nesvarbu, mokesčiai, tai jeigu pelnas tai būna. Tai dabar, ir darbuotojai sako, mokėk daugiau, a tai iš kur? Tai pažadų prisidarė kokių nesakų? Ne, aš irgi nežinau, aš tai labai pagaunu, bet kas tai yra? Jurgita, ateikite į verslo klasę. Jo, ateikite į verslo klasę, aš analizuosiu jūsų situaciją, pasakysiu, nes yra nišų versle, kurios neturi perspektyvos, jos negali, su jom negalima padaryti. Aš aišku tai sakau taip, kad pavyzdžiui, iš kebabų biznio pas mus į mėnesį milijoną eurų neždirbsi. Suprantat? Čia akivaizdu, ne? Tai taip pat ir gali būti pas jūs, kad pas jūs yra tas versas ir jis pasiekė lubas. Viskas, jūs negalite nieko daugiau padaryti. Šiaip, nu, šiaip aš nematęs tokio verslo, šiaip aš nematęs. Aš, ne, nu, aš tikrai galiu patarti realiai ką padaryti, bet man reikia analizuoti, nu, reikia pilnos informacijos. Ir kiek darbuotojų, gal reikia kažkokius procesus automatizuoti, gal reikia atleisti, galbūt ten dar kažko, tai nematot perspektyvų, kur galima plėstis, gal galima kažką sutaupyti, gal galima išėti kitą rinką ten, kitą kalbą ir taip toliau. Nu, čia daug, bet negali tai būti, kad įmonė uždirba, darbuotojai dirba, darbo daug, jie uždirba kažkaip ten daug ir tada jie negali mokėti, nelabai suprantu. Tai tada čia nėra verslo. Nu, tarkim, jūs moka 300 eurų darbuotojom, jie sako, man mažai, man noriu 500, jūs sakot, nėra, tai čia nėra verslo, bankrotas, viskas. Nu, suprantam, koks toks klausimas, taip skamba klausimas. Ateikite į verslo BC, bus geriausiai jūsų investicijai. Suprasit ne tik tai apie šį situaciją, apie iš esmės suprasit. Viską suprasit. Taip, tai gavau du komentarus, kad reikia viešinti tokius dalykus, kaip ta įmonė, kaip tas padinguotis. Ne, taigi, yra kitų tinklalakų, kaip ten skusk.lt, skundai.lt. Bet tai ten kerštautojų daug, man ten žinai, nu aš iš tikrųjų nežinau, aš nebuvau žėjęs, skundai gal kus nors, ne? Nu nežinau. Manot, nu kerštautojai žmonės yra pikdžiugos, taip turėtų, todėl supranti, nenori būti tose gretose. Aišku, aš gal nelabai toks panašus į tokį, bet nu iš tikrųjų, žinai, ir nežinau, iš tikrųjų man nėra blogai ir baisu nuvažiuoti vėl tą servizą, nes aš žinau, kad jie aferistai ir aš jau patikrinusi. Suprantat? Tai aš kaip ir sakau, kai darbuotojas jeigu apsivogė, tai nereikia atleisti. Tu žinai, kad jis vagis, tu kontroliai daugiau jį, negu tu priimi kitą ir tikėsi, kad jis fainas. Suprantat? Ir dabar nuvažiuoti kitą servizą, dar kaip pavyzdžiui, sakyti, ne, jie tikrai, tai kaip, ar visus įtarinėti. Tu žinai tikrai 100% kad gali apgauti. Tu pasitikrini, pasakai, jau buvo toks, ar tikrai taip nėra, jie tada sakyt, ai, nu jo, čia, suprantat, kaip būna. Kaune, kai gyveni, tarkim eini, skambini dėl mašinos. A tai lietuvis, ne, nori pirkti. Aha, tai ne, neparduosiu lietuviui. Aš galvoju, kam, ai, nes ten prichimičinta, tik rusai kokie, nu ten, baltarusai, kazachai, suprantat, nu, nes paskui bus pasiekimių. Tai va čia, nu. Aš manau, kiekvienas iš jūsų tokio va, situaciją, kai Vigenius papasakos turit, savaitgalį aš irgi nuvažiavom pavalgyti. Valandą su pusę laukim, kol padarys valgyti. Aš per 5 minutės pavalgiau, susimokėjau ir išėjau, aš daugiau tai niekada neįsiu. Tačiau, jeigu išėsiu, aš žinosiu, ko man ten tikėtis. Tai tas pats ir jums, aš manau, kiekvienas iš jūsų yra turės va tokį įvykį su maitinimo įstaiga, kur buvo tiesiog baisu. Nu, baisu buvo. Tai ką jūs dabar darot? Ar jūs einat visiems ir sakot, kad ten blogai? Ar jūs niekam nieko nesakot, bet tiesiog niekada ten daugiau neina? Ir tai įmonė bankrutuoja arba pasikeičia jos aptarnavimo kokybę. Aišku, kiti žmonės šalia tenais mūsų sėdėjo, jie atsistojo ir pasakė, mes nemokėsim žmonės, mes išėjome. Nu jo, bet jie pralaukė, buvo alkani, negavo ko norėjo, dabar turės važiuoti kitur. Tai kaip dabar? Todėl čia toks, jo, nu iš tikrųjų, aišku, reikia sakyti, bet nu. Gerai, tvarkuojant. Gerai, žinau, viskas. Jo, viskas, mes turim dar darbų. Viskas, tai ką, ačiū jums, ačiū visiems, ne, kur čia 125, kol kas žmonės 10 pasišėrinę, nematau dabar kol kas kiek čia tų prilaikinę, bet ačiū visiems už visas jūsų reakcijas, už viską. Ir va, 82 laikai. Ačiū, rytoj santykiai. Be Virginijos. Gerai, tvarko visiems. Ačiū visiems, gerą vakarą ir iki.